Lietuvos kaimo plėtros 2007–2013 metų programoje beveik pusę milijardo litų paramos numatyta skirti lyder metodu įgyvendinamoms priemonėms. Skirtingai nei kitų programų priemonių, lyder programos lėšas skirsto ir vietos bendruomenių įgyvendinamus projektus administruoja rajonuose veikiančios vietos veiklos grupės. Esame įpusėję tik tai strategijos pinigus įsisavinti. Iš 7 480 000 skirtų mūsų strategijoje vietos projektams įgyvendinti, šiandien mes trečiajam kvietimui pakviesime beveik 3 300 000. Iš tikrųjų tai yra didelė suma, matot, beveik pusė tos sumos, kuri iš viso per visą strategijos laikotarpį buvo skirta vietos projektams įgyvendinti. Rokiškio rajono vietos veiklos grupės administracija tikisi, kad paskelbus kvietimą teikti paraiškas lyder programos priemonėse aktyviai dalyvaus ir tos vietos bendruomenės, kurios iki šiol dar negavo Lietuvos kaimo plėtros 2007–2013 metų programoje numatytos ES paramos. Beveik pusė trečiajam Rokiškio rajono vietos plėtros strategijos įgyvendinimo etapui numatytos paramos ketinama skirti viešųjų erdvių kaimo vietovėse tvarkymui. Žinoma, manau, kad svarbi ir reikalinga, ypatingai kaimo žmonėm, kurie galbūt ir nerastų kitų sąlygų, kaip pagerinti savo gyvenamąją aplinką. O čia jiem yra tiesiog ranka pasiekiama, tuo labiau, kai vietos veiklos grupė dar gelbsti su mokymais, su konsultacija, manau, yra jam puikia galimybė. Rokiškio rajono vietos veiklos grupė potencialių pareiškėjų, kaimo bendruomenių atstovų mokymams numačiusi skirti 300 000 litų ES paramos. Anot vietos veiklos grupės vadovų, šiuose mokymuose kaimo visuomenininkai ne tik sužino, kaip rengti paraiškas Lietuvos kaimo plėtros 2007–2013 metų programoje numatytai paramai gauti, pildyti projektinės veiklos ataskaitas, bet ir įgyja pasitikėjimo savo jėgomis. Labiausiai kaimo bendruomenės, aišku, šiaip save yra užsiklinusios į bendruomenių namus, bet to nereikėtų daryti. Neužtenka vien sieną susitvarkyti, po to turi būti ten aktyvi veikla ir tu ją turi garantuoti. Tas bendruomeniškumas tikrai nepriklauso nuo gero stogo arba sakykime, nuo gražių pastatų, gražių stalų arba kėdžių. Bendruomeniškumas tai pirmiausia žmonių tarpusavio supratimas ir šiluma. Ir daugelis dalykų galimas įgyvendinti be įvairių ilgalaikių įsipareigojimų, kaip bendruomenės namai ten ir visa kita. Lietuvos kaimo plėtros 2007–2013 metų programoje numatyta parama vietos plėtros strategijų įgyvendinimui skiriama visuomeninio pobūdžio projektams, kuriuos inicijuoja pačios kaimo bendruomenės ar visuomeninė veikla užsimantis privatūs asmenys. Pagrindinis šių projektų tikslas gerinti gyvenimo kokybę kaimo vietovėse, didinti jų patrauklumą, skatinti vietos gyventojų bendruomeniškumą.